manau, kad daugybė jaunų žmonių yra labai svarbu turėti gerą išsilavinimą ir tam tikrus įgūdžius. Lietuvoje švietimo sistema nėra tokia gera, kokia mes ir efektyviai, kokia mes norėtume jie būti. Dėl to daug jaunų žmonių negali arba neranda darbo rinkoje. Nuostabu, kad socialinių teisių kolonai svarbiausia yra išsilavinimas, įgūdžiai ir gyvenimo patirtis.